Sveikinu visus susirinkusius su Tarptautinė žmogaus teisų diena. Na, kadangi žmogaus į gabalus suskaidyti negalima, taip ir žmogaus teisų padalinti irgi negalima, tai nors šiuo metu pandemijos akivaizdoje teisė į sveikatą yra pavojuje, tai aš dar sveikinu ir visus tuos, kurie dar turi galimybę šiandien susirinkti čia, o dar labiau sveikinu tuos, kurie dėl mūsų visų bendrų gerovės liko mus stebėti savo namuose. Na, bet kuriuo atveju esu tikras, kad mes visi dalyjamės viltimi, solidarumu ir tuo ilgesiu būti vėl visi kartu ir tikiuosi, kad tos bendros pastangos mums padės įveikti mūsų skiriančias kliūtis ir distancijas. Šiandien mūsų diskusijos tema vaiko teisė į kokybišką švietimą, lytiškumo ugdymo iššūkiai. Nagrinėsime, kodėl šios dvi sąvokos, tai yra vaiko ugdymas ir lytiškumas, kodėl jos yra vis dar tarsi kovos ringė. Viename jo kampe yra lytiškumas, o kitame vaikystė. Iš kur ta priešprieša? Būtent kalbėsime apie tai, kodėl taip dažnai švietimo sistemoje vaikas yra vaizduojamas tarsi kažkokia belytė būtybė, o ne kaip visavertis orus žmogus su visais savo žmogiškaisiais poreikiais. Turiu pažymėti, kad šią diskusiją pristato žmogaus teisų organizacijų koalicija įgyvendindama projektą, kuris yra aktyvių piliečių fondo finansuojamo Europos ekonominės erdvės finansinio mechanizmo lėšomis dalis. Specialius padėkos žodis už pagalbą organizuojant šią diskusiją taip pat tenka Tolerantiško jaunimo asociacijai ir viešai įstaigai Ante Literam. Na, taip pat norėčiau pažymėti, kad diskusija yra filmuojama, įrašoma, visų diskusijų įrašai bus patalpinti specialioje internetinėje erdvėje. Taip pat yra užtikrinamas vertimas į gestų kalbą. Na ir vyksta tiesioginė transliacija ir daugiau informacijos apie visas šio forumo diskusijas galima rasti svetainėje ngtf.lt. Na ir svarbu taip pat pažymėti, kad visi žiūrovai galės užduoti klausimus. Klausimus galėsite užduoti prie transliacijos puslapio dešinėje ekrano pusėje esančioje skiltyje. Klausimus ir komentarus rašykite čia. Šios diskusijos eigoje taip pat bus užduotas vienas klausimas viktorinai. Ir pirmieji trys atsakiusiai gaus prizus. Todėl stebėkite, klausykitės. Organizatoriai susisieks su laimėtojais. Na ir pristatau pagaliau šios diskusijos dalyvės. Tai pirmiausia yra daktarė Daiva Šukytė. Ji yra bendrojo ugdymo gyvenimo įgūdžių programos projekto bendraautorė, socialinio ir emocinio ugdymo instituto vadovė. Sveiki. Sveiki. Taip pat pristatau daktarę Editą Žiobienę, kuri yra vaiko teisų kontrolierė. Diskusijoje taip pat dalyvauja Radvilė Morkūnaitė Mikulėninė, Seimo pirmininkės pavaduotoja, Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų frakcijos seniūnė, Lietuvos Respublikos Seimo švietimo ir mokslo komiteto narė, Europos reikalų komiteto pirmininkė. Sveiki. Sveiki. Ilgas pristatymas. Nu, toks taip. Sociologė Eglė Tomoliunytė, programos be patyčių koordinatorė, VŠI vaikų linija. Sveiki, Eglė. Sveiki. Ir psichologė Rasa Katinaitė, kuri taip pat yra iš Tolerantiško jaunimo asociacijos ir Fondo Frida programos mokykloms Rainbow Challenge koordinatorė. Sveiki, Rasa. Ir internetu per nuotolį su mumis šiandien taip pat yra Akvilė Juškaitė, Lietuvos Moksleivių sąjungos regioninės jaunimo politikos koordinatorė, Utenos jaunimo reikalų tarybos narė. Sveiki, Akvilė. Sveiki. Taigi, pradėsime nuo tokio galbūt kiek bendresnio, bet vis tik tais aktualaus klausimo. Vaikų švietimas, apskritai tame tarpe ir lytinis švietimas, priklauso, koks jis yra, na, matyt, kad nuo to, kokios yra tos programos švietimo. Tai egzistuoja tokios gyvenimo įgūdžių ugdymo, lytinio ugdymo programos ir visokios sudėtingos programos. Tai va, aš norėčiau iš tų programų vieną iš rengėjų, gerbiamai daktarei Daivai Šukytei, iš karto ir užduoti klausimą. Tai kas dabar tos gyvenimo įgūdžio programos, lytiškumo programos, be kita ko ten tose programos yra labai daug įvairių klausimų ir joms yra skirta
pavyzdžiui, ir žmogaus saugos, ir sveikatos, ir lytiškumo, ir rengimo šeimą, ir gyvenimo ūgdžio, ir emocinio ūgdymo, ir taip toliau. Gal vis taip populiariai galėtume žiūrovams suprantamai paaiškinti, kas tos programos, kaip jos nulėmė tą lytiškumo ūgdymą, ir kodėl šiuo metu vyksta jų keitimas, ko siekiama tais pakeitimais. Mhm. Labai ačiū už klausimą, tikrai daug painiavos, ar ne? Tai, na, truputėlį gal reikia istorijos, kas nežino, tai, na, mokyklose, na, programos vienokios ar kitokios jau labai daug metų egzistuoja. Jos yra, na, būna tikslinės, būna labai tokios, na, universalios programos. Ir kaip pasakėt, kad yra Lietuvos švietimo sistemoje dabar, na, pavyzdžiui, gyvenimo įgūdžių programa, tai jinai tokia dabar neegzistuoja dar, dar jinai yra tik tai projektas. Ir atsirado poreikis būtent sukurti, atnaujinant bendrojo ugdymo turinį, sukurti vieną bendrą daug apimančią programą, nes iki šio laiko mokyklose mes turime labai daug programų, nes mokykla iš principo, augdamas vaikas, turi, na, labai daug iššūkių. Ne? Mes turime ir žalingų įpročių problemą, mes turime ir patyčių problemą, mes turime savižudybių problemą, mes turime labai daug problemų, daug mums reikalinga prevencinių programų, kad šitas problemas įveikti. Tai sistemą mes turim šiaip veikiančią integruojamą programą, tą ilgų pavadinimų, kurią, žodžiu, sveikatos rengimo šeimai lytiškumo ugdymo programą, kuri tarsi bandė apjungti daug tų problemų, bet jinai neprėpė, na, na, visų esminių tokių dalykų ir poreikis atsirado, na, atnaujant programą, atnaujant ir šitą, kad mokytojams, na, iš tiesų palengvinti darbą ir dirbti tikslingai, kryptingai su viena programa. Tai jeigu mums pasiseks, tai ilgainiui patvirtinus programą ir skyrus jai finansavimą ir, kaip mes vadiname, populiariai vieną valandą dalykinę, tai turėsime, na, nuoseklę gyvenimo įgūdžių programą, kurioje bus ir lytiškumo jūsų minėta programa, lytiškumo ugdymo. O ar teisingai suprantu, kad sveikatos ir lytiškumo ugdymo bei rengimo šeimai bendroji programa, kuri dar 16 metais buvo patvirtinta, tai jos ir nebeliks? Toks yra sumanimas, nes mes ją keičiam, plečiam, tobulinam, apjungiam daugiau segmentų ir, ir, žodžiu, turėtų jinai būti pakeista gyvenimo įgūdžių programa. O kaip jūs vertinate dabartinę situaciją ir galimybės plačiai visuomeniai, nevyriausybinėms organizacijoms kažkaip dalyvauti tos programos aptarime, pasiūlymus teikti, ar yra sudarytos tokias galimybės? Na, kadangi jūs paminėjot, kad aš esu viena iš bendrautorių programos, tai tikrai žinokit, neskaičiavau, kiek buvo tų susitikimų ir jie vyko ir kiekvieną savaitę tuo intensyviuoju programos laikotarpiu ir tikrai labai daug organizacijų ir pavienių žmonių galėjo dalyvauti ir diskutuoti ir tikrai buvo daug siūlymų pateikta, bet, na, iš tiesų reikia suprasti, kad mokykla yra, na, ne viena lytė, na, ir ne viena pusė ir jinai tikrai, na, turi labai bendruomenės, labai įvairias, įvairiais požiūriais, įvairiais lūkesčiais. Tai visgi tikrai nėra lengva suderinti visų šalių interesus, ar ne, ir atrasti tą aukso vidurį, kad tikrai atlieptume kiekvieno vaiko mokykloje besimokančio, na, poreikius, to, ko reikia, ir sudėm to, kas yra svarbiausia, kad vaikas iš tiesų užauktų stiprią asmenybę, pažįstančią save, kad gebėtų kurti santykius, išlaikyti santykius, kad gebėtų priimti sprendimus, mokėtų įvertinti įvairias situacijas ir taip toliau. Tai iš tiesų nėra lengva paruošti vaiką gyvenimui su viena programa. Ir jeigu manęs kas nors paklaustų ir mano nuomonė būtų šitoje vietoje svarbi, tai sakyčiau, tikrai ne viena savaitinė pamoka turėtų būti numatyta ruošti vaiką gyvenimui, bet dvi savaitinės pamokos, nešiuolaikinės mokyklos, pasaulinė praktika tokia, kurios, nu, kurioms rūpi va, tą vaiką paruošti tikrai gyvenimui, tai net ir turi, pavyzdžiui, kiekvieną dieną po pusę valandos užsiėmimus, kurie skirti yra būtent pasiruošimui tapti suaugusiu žmogumu. Mes bandome atrasti 45 minutės per savaitę. Supratau. Na, dėl programų turinio ir ypatybių mes dar šiek tiek padiskutuosime eigoje, o dabar vis tiek man kaip advokatui labai rūpi, na, tas šiek tiek legalizmas, šiek tiek tas normos, kurios kažko reikalauja ir suprasti bendrą sistemą norėtųsi. Tai vat aš norėčiau atkreipti dėmesį,
kad pagal Lietuvos Respublikos švietimo įstatymo 52 straipsnį Seimas yra švietimo valdymo subjektas. O 54 straipsnį numatyta, kad Lietuvos švietimo politikos vystymas įkriptis nustato Seimas, tvirtindamas valstybės pažangos strategiją ir priimdamas įstatymus. Tai šiuo metu mes turim tokią kaip ir valstybės pažangos strategiją, kuri vadinasi Lietuva 2030. Na ir ką būtų galima pasakyti. Pacituočiau tik tais iš tos strategijos 5.7 punktą, kuriame nurodyta, kad solidari visuomenė yra tokia, kuri yra susitelkusi, save gerbinti, jaučianti atsakomybę už bendrą likimą, jos narių tarpusavio bendrystę, paremta globalios Lietuvos idėja. Ir ten be kita ko nurodyta, kad visuomenėje puoselėjamas kartų solidarumas, stiprinama darni šeima, kaip svarbiausia visuomenės lastelė ir tautos išlikimo garantas, kurioje subręsta laisvas, kūrybiškas ir atsakingas žmogus. Ir visuomenėje stiprios skirtingų socialinių grupių, turtinių, etninių ir kitų solidarumo, tolerancijos, atjautos ir socialinės atsakomybės bei atsakingo vartojimo nuostatos. Štai maždaug yra tiek visoje programoje, kas galbūt bent iš dalies būtų panašu į tai, kas yra skirta na, moralės, litiškumo ar panašiems klausimams, bet tiesiogiai tokių žodžių nėra pavartota. Tai mano klausimas būtų gerbiamai prelegentei Radvilei Morkūnaitei Mikulėnienei. Kaip Jūs manote, ar šiuo metu strateginių Lietuvos dokumentų ir įstatymų ir šio strategijos paminėtos pakanka, kad būtų suformuotas kažkokios gairės vaiko teisiai į kokybišką švietimą, įskaitant ir lytiškumą, įgyvendinimą? Na, pirmiausia, turbūt reiktų pasakyti, kad strategijos yra viena, taip svarbu, tai užduoda kryptį, bet aš manau, kadangi vis tik tais atstovauju politinę bendruomenę ir politikų, kaip čia pasakyti, profesiją, tai suprantama, kad labai daug kas priklauso nuo atskirų politinių bendruomenių, jų programų, jų veikimo Seime, tai ką jie mano esant svarbiausia ir kartais nebūtina, galbūt strategijos būna tokios abstraktesnės, o kai kurie siūlymai ir sprendimai kiek konkretesni. Tai mano galva, žmogaus teisų klausimais pastaraisiais metais mes tikrai labai daug diskutuojam ir labai karštai diskutuojame tiek visuomenėje, tiek Seime ir niekada turbūt tos diskusijos nebuvo net ne tai, kad tokios karštos, jų tiesiog nelabai ir buvo gal tokioj platformoj, kur tiek daug skirtingas nuomonės turinčių žmonių būtų įsijungia, tai yra viena. Jeigu kalbam apie kokybišką ugdymą, tai čia norėčiau paminėti ir susitarimą tarp partijų, nacionalinį švietimo susitarimą, kur pagrindinis turbūt postulatas ir yra užtikrinti kokybišką ugdymą visiems Lietuvos vaikams. Čiagi galėtų turbūt ginčytis partijos, nes vienas turbūt iš turbūt tų nesutarimo taškų galėtų būti mokyklų tinklas, ar ne, turi mokyklos būti su jungtinėmis klasėmis, ar jos turėtų būti didelės ir kur yra tos daugiau kokybės. Mūsų politinės bendruomenės manimo daugiau kokybės yra ten, kur yra na, ir infrastruktūra, ir mokytojai, kuriems nereikia ten greibytis po vieną ar kitą per kelias mokyklas dirbti dėl to, kad susidarytų pilnas etatas ir daug kitų tų sudedamųjų. Dėl kitų tų klausimų, kurie yra nemažiau svarbus, kaip tie, sakyčiau, kietieji konvenciniai dalykai, ar ne, ką žmogus jaunas ugdosi ir mokosi mokykloje, tai yra visi klausimai susiję su to, kaip jisai pasiruošia gyvenimui. Man atrodo, tai yra mano asmeninė nuomonė, nes mūsų bendruomenė, kaip žinia, politinė bendruomenė, partija gana įvairi ir vieniems atrodo, kad svarbiau akcentuoti vienus dalykus, kitiems atrodo, akcentuoti yra svarbiau kitus dalykus. Man atrodo, kad pirmiausia labai svarbu emocinis ugdymas, atjautos ir supratimo ugdymas kitokiam. Aš vis tik tais galvoju, kad mūsų valstybė pažengė į priekį ir nuo tų laikų, kada ten
jaunuoliai už ilgus plaukus gaudavo įvairių replikų, nesakau, kad jų nėra dabar, bet kadangi pati šeimoje esu kaip čia pasakyti, turbūt kiekvienas vienokių ar kitokių patyrimų turi, ar ne, dėl savo skirtingumo, kitokio atrodymo ar dar kažkokių dalykų. Tai taip, kaip buvo prieš 20 metų ir kada dabartinis mano vyras gaudavo tam tikrų replikų dėl savo jau dabar nežinau, gal kad suaugęs vyras ir jau, kaip sakant, yra baimių ar ne, ir nedrasos kažką pasakyti gal dėl to, bet aš manau, kad visuomenė keičiasi ir gerąją pusę ir suprasdami, kad jau čia ne vien tik tai tam tikri skirtumai, nežinau, gal net didesni, kurie mums šiandien atrodo didesni skirtumai ir įvairovė, bet elementarus požiūris į kitaip atrodantį, kitaip pasirenkantį savo stilių ar išraiškos priemonės. Tai yra vienas dalykas ir kitas dalykas dėl lytiškumo ugdymo. Aš manau, kad na, mokykla turi būti pritaikyta gauti informaciją iš patikimų lūpų, iš patikimų rankų, ne ieškotis informacijos ir savišvietos kažkokiuose keistuose portaluose ar kažkur ant kampo, bet kad tai būtų profesionaliai pateikiamos žinios ir kad mokykloje būtų, kaip aš ir minėjau, ne vien tik tai tie konvenciniai, kietieji dalykai dėstomi ir mokomi, bet kad būtų žmogus ruošiamas gyvenimui, o gyvenimas yra labai įvairus. Taip, iš tikrųjų, dėkoju už samų tokį palietimą įvairių aspektų ir iš tikrųjų, kaip jūs ir pastebėjote, va, tas poreikis gauti informaciją iš patikimų šaltinių, na, jis dažnai matome, kad ir nublanksta. Na, pavyzdžiui, kad ir netoks senas Telšių mokyklos atvejis, kai ten būdavo tam tikros orientacijos žmonės lyginami su kanibalizmu, dar su kažkuo. Vat nesenas Seimo nario Raskevičiaus, pavyzdžiui, diskusija vieša su tam tikra mokykla, kad ten irgi buvo nesusipratimas, ar ten buvo tinkamai tam tikrą medžiagą pateikiama ar netinkamai. Bet mano klausimas būtų vis tik tais patikslinimai toks. Ar tame politinio lauko susiskaldime, kai yra tam tikras vis tiek vertybių susidūrimas. Ar netampa tada vaiko teisė į tą kokybišką švietimą tam tikra politinio konsensuso nebuvimo įkaitę, kad štai yra viena grupė, kuri vienaip, o kita grupė, kuri galvoja kitaip, ir tų grupių yra daug. Ir tada viena vertus, kiekvienas bijo kažką neteisingai pasakyti, reiškia, ribojam apskritai diskusijų nuomonių laisvę, o kita vertus, na, tai ir tas vaikas laukia, kada čia tas ateis laikas, kai jau jam bus tas švietimas kokybiškas. Tai vat ką daryti vaikui tokiai situacijai? Aš manau, kad pirmiausia turim priimti tą realybę, kad pokyčiai ateina po truputį ir kaip aš jau minėjau, ir manau, kad mes čia galim gal visi sutart, kad ta situacija kinta į tokį didesnį atvirumą ir priėmimą vieni kitų. Bet aš suprantu, kad ta rengiama programa, kuri yra rengiama, na, jinai ne. Taip reikia atvirai turbūt ir pasakyti, kad tai nebus nei vienos, nei kitos, ar ten čia nereikia dviejų polių, gal jų yra ir daugiau. Žinoma, kad visi 100% turbūt nebus patenkinti. Bet atrasti kažkokius jungiančius taškus ir na, pajudėti ten, tarkim, iš tų tokių senoviškų dalykų linkui, to, kaip, nu, kaip pasaulyje yra ir ko mes negalime nuneigti, tai tas postumis ir tas judesys jisai yra. Ar vieni ar kiti norėtų savo pusėje viską laikyti, tai yra kitas klausimas ir, kaip ir sakau, tai nėra įmanoma, bet man vilties teikia šitą naują programą, kuri vis dar diskutuojama, kad jinai, nu, bus toksai postumis truputėlį eiti žingsnelis po žingsnelio į priekį. Na ir toks labai žinomas subjektyvus klausimas, bet tiesiog ir atsakymas čia neturi būti kažkoks labai išplėtotas, bet vilties mums suteikite. Kaip jums atrodo? Jūs vis tiek šiuo metu esate iš pozicijos, taip sakant, taško. Tai ar šios kadencijos Seimas turi potencialą išjudėti iš to mirties taško? Kaip jums atrodo? Matot, kad sankloda yra tokia, kokia jinai yra ir aš manau, kad tai yra gana ryškus visuomenės atspindys ir tai yra toks 50-50 ir
Ir matyt, kai kuriais klausimais gal truputėlį ir mažiau negu 50, jeigu aš suprantu jūsų klausimo potekstę, bet pavyzdžiui, aš manau, kad dar vienas svarbus žingsnis yra, vis tik leisiu savo pasiplėtoti, nes, kaip ten sako politikai, kalbėsiu labai trumpai, bet visada labai ilgai išeina. Tai dėl smurto artimoje aplinkoje įstatymo ir tų kalbų, kurių anksčiau irgi netiek būdavo ir jų dabar šiandien yra kur kas daugiau apie pasiskirstimą rolėmis, socialinėmis rolėmis ir tai, kad, nu, taip mes čia, nu, galbūt ir nugrotos frazės apie tai, kaip berniukai neverkia, o mergaitės tik tais prie puodų, tai tikrai mano nuomonė čia situacija yra irgi kintanti ir aš kaip esu užaugusi dar su dviem seserim ir niekada negirdėjusi, kad čia kažko negali arba geriau pasiuvinėti, kas irgi labai gerai, nemoku siuvinėti, gal ir trūkumas, bet tėvai visada skatino, na, rinktis tas, kas prie širdies ir neapsiriboti kažkokiais nuo seno nusistovėjusiais stereotipais. Tai, kad mano vyras ypatingai šeimoje daug padeda su vaiko priežiūros dalykais ir tikrai aš kartais juntu ten tokias senesnės knygelės skaitydamas su savo dvimečiu, rodo, kaip personažas stovi mama prie blynų ir kepa blynus, sakau, va, mama, kepa blynus, o jisai man sako, tėtė, nes dažniau, taip jau susiklostė, kad dažniau blynų šitame etape namuose kepa jo tėtis. Tai man atrodo, kad svarbu ir tas mūsų pačių asmeninis pavyzdys, bet ir kalbant apie teisėkūrą, kur kiek tai yra įmanoma visuomenėje pareguliuoti tokius dalykus, atkreipti dėmesį, tai tokiai sveikesniai atmosferai, šeimose turbūt ir visuomeniai tas yra irgi žingsnis į priekį. Kągi, labai ačiū. Tai mes matome, kad pokyčiai vyksta. Iš tikrųjų, dėkui už viltį, nes vis tiek tauta žiūrėdama, jinai nori įsikvėpti. Na ir kaip mūsų literatūros klasikas Granauskas rašė, visai tamsų būna tada, kai nebelieka nei vienos akies atkakliai žiūrinčios į tamsą. Tai tų akių, kaip matau, yra. Ir dabar norėčiau suteikti žodį gerbiamai vaiko teisių kontrolieriai, daktarei Žiobienei. Tai vis tik tais pratesant tą diskusiją dėl tų rengiamų programų. Vis tiek jūs irgi prisidedat ir jūs žinot puikiai. Kaip jūs vertinat, kokios yra maždaug stipriosios ir silpnosios tų programų pusės? Ar apskritai, ar tų programų užtenka? Gal yra reikalingos dar kitos priemonės kažkokios? Nes ar nebus taip, kad ta programa bus tik tais tam tikras deklaratyvus popierėlis, kuris, na, neišvengs tokiu atveju, kai buvo Telšiuose arba dar kitose mokyklose, kur sukeldavo didelį visuomeninį rezonansą. Kaip jūs vertinat? Na, iš tikrųjų, gyvenam 21 amžiuje. Ir vaikai gyvena čia ir dabar. Jie negali sėdėti ir laukti, kol tetos dėdės priims vienokius ar kitokius sprendimus, paieškos geriausių sprendimų, kokie galbūt jų įsivaizdavimo atitiks vaikų poreikius. Visgi, man džiugu, kad mes kalbame apie kokybišką švietimą. Ne prieinamumą švietimą, bet jau kokybiško prieinamumą. Ir šitoje vietoje iš tikrųjų reikėtų pasakyti, kad mokykla, na, tai yra žinių gavimo kalvė, ten, kur žmogus turėtų gauti visas žinias, kokių jam reikės. Ir tai nėra tik, na, buvo gražiai pavadinta kietieji dalykai, bet aš sakyčiau, tai nėra tik matematika, fizika, chemija ar kalbos ir visi kiti mūsų mokomieji dalykai, bet ir pasiruošimas gyvenimui. Ir likšioliai, kokiu keliu mes ėjome valstybėje, tai paprastai šalia tų rimtųjų mūsų įsivaizduomų dalykų mokykloje, visa tai, kas buvo tokie, na, gal gyvenimo įgūdžių, kaip sakyti, dalykai, ar tai būtų patyčių prevencija ar kitos programos, jos būdavo tokios integruojamos, kitaip sakant, priklauso nuo mokytojų, kiek jis savo dėstomajame dalyke tuos dalykus atskleis arba ne. Ir tada, aišku, prasidėtų tokios diskusijos, kaip čia dabar tam matematikos mokytojui integruoti vieną ar kitą temą, ar lietuvių kalbos, nors iš turbūt lietuvių kalbos visada sakydom taip stereotipiškai, kad žemaitės kūrinį nagrinėjant čia labiau būtų galima atkreipti, o vat matematikoje beveik neįmanoma, nes tada kažkodėl tai atsiranda tie tokie uždaviniai, kur prideda vieną prie nulio arba dar tokių ties patyčių riba. Tai iš tikrųjų, kalbant apie vaikų kokybišką švietimą, reikėtų pasakyti, kad turbūt suaugę padaro daugiau problemų ten, kur vaikai jų nemato. Ir vaikams jos atrodytų visiškai paprastos ir suprantamos. Jeigu mes visi realiai kalbėdami apie lytiškumo ugdymą neraustumėm ir nematytumėm ten kažko tai blogo, matyti ir vaikams tai būtų labai suprantama ir būtų aišku.
Paprastai turbūt, aš klausydama įvairius specialistus tiek Lietuvoje, tiek kitose valstybėse, girdžiu, kad suaugusieji turbūt bijo vaikam to lytiškumo turinio dar todėl, kad mes labai aiškiai suvulgarinam tos dalykus. Mes kažką tai matom nešvaraus, negero, na, galbūt dar tvirkinamo kūno, to tokio higienos klausimo ar dar. Bet turbūt tai yra, na, pradžia yra visgi klausimas santykių su žmonėmis. Ir tai, vat, gerbiama Daiva, apie ką kalbėjo, tai yra bendro paruošimo žmogaus gyvenimui, kaip tas žmogus pasiruošė. Ir iš tikrųjų net ir lytiškumo studijose tai nėra tik kūno studijos. Tai yra žmonių tarpusavio bendravimo, buvimo kartu, santykio mezgimo, išlaikymo santykio, tie svarbiausi dalykai. Ir jie iš tikrųjų, matyt, atsiskleidžia visą tą tokią skalę gana plačia. Ir jeigu mes visi va taip, nu, nuimtumėm kažkokius tos aštrumus, kurie yra, nes aš kiekvieną kartą girdėdama tuos aštrumus ir labai ypatingai tėvų organizacijų tos pasisakymus, kad jie yra labai prieš, kad jie tikrai labai nenori. Aš kiekvieną kartą galvoju, kasgi yra, kodėl jie nenori. Nes man atrodytų, kad gal gerai, kad vaikai gautų žinių savo laiku, bet, žinoma, pagal jų amžių, raidą, ne? Nes tada iš karto, žinot, prasta tokia, nu, tokia netinkama diskusija. Tai kada jūs norite, kad jūsų vaikai sužinotų? Tai tam yra specialistai, kurie gali pasakyti pagal vaiko raidą ar brandą, kiek jis kada galėtų sužinoti. Kada tai jį paskatins kažkokiam baimėm, o kada tai jį paruoš gyvenimui. Tai tam yra tikrai reikėtų pasitikėti specialistais, kad jie atitinkamai išnagrinėdami raidą ir žinias vaiko vystymasi, kada jam reikia kokių žinių. Ir mes jį galime viskam paruošti. Šalia to lytiškumo ugdymas yra dar ir svarbus ir lytinių nusikaltimų prevencijai. Kad tikrai reikėtų labai aiškiai pasakyti, kad nuo pačio mažiausio amžiaus vaikas turėtų žinoti, ko negalima rodyti kitiems žmonėm, ko negalima leisti liesti ir kaip reikėtų reaguoti į netinkamą lietimą ir taip toliau. Tai irgi yra tam tikro, na, pasiruošimo gyvenimui dalykai ir tai nėra tai, ko mes turėtumėm vengti, bijoti vaikams pasakyti. Ir lygiai taip pat apie visą bendrą visuomenę ir lyčių stereotipus ir smurtą galima. Ir tada mes galbūt turėtumėm sveikesnius santykius visoje visuomenėje. Mums nereikėtų dabar jau bartis, ar gali, na, paskui mes prieinam prie tokių labai keistų dalykų, net visuomenė diskutuojant apie suaugusiosius, ar gali būti seksualinis smurtas šeimoje. Nu, gali būti, bet vis dar yra teisininkų, kurie neigia, nes atrodo lyg tai žmonos pareiga, bet jeigu mes vaiką ugdysime visą tą laiką, jis turės savivertę, supratimą, žinos, kiek galima ir kiek negalima iš jo pareikalauti, ar ne, jis mokės atsakyti tokią vietą, mokės apsiginti, žinos, kur kreiptis, žinos, kaip reaguoti. Tai visa tai yra tie tokie bendražmogiški dalykai, kurie yra būtini. Ir nelabai suprantu, kodėl tėvai priešinasi tam turiniui, nes turbūt priešinasi dar todėl, kad nelabai žino, nelabai supranta. Ir aš sakyčiau, kad turbūt tėvų tikslas turėtų būti, kad mūsų vaikai negyventų tamsoje. Kad jie kaip tik žinotų, ką jie gali, kodėl jiems tai reikalinga ir kuo jie turi užaugti. Taip yra svarbus aspektai. Iš tikrųjų, jūs kalbat apie tai, kad kaip tam vaikui pateikti ir kada pateikti. Bet ar nebus čia situacija tokia, kaip mes dažnai dabar vat, aktualijas turim kitas, kad bus didelė dalis visuomenės, kurie sakys, o man nereikia iš viso to pateikti, kaip su skiepu. Nereik man to skiepo, kažkas sakys, kodėl čia prievarta, o kaip su konstitucinė tėvų teisė ugdyti vaikus pagal savo įsitikinimus, kodėl čia aš iš viso apie politiškumą turiu kalbėti, kas su tokia visuomenės dalim daryti, ir man atrodo, jį yra nemaža. Žinot, iš tikrųjų, šitoje vietoje aš visada randu atsakymą, kaip jau sakau, aš pažiūriu į tuos tarptautinius aktus ir Pasaulio sveikatos organizaciją ir Vaiko teisių komitetą. Ir Europos žmogaus teisių teismas yra vat, vienoje byloje prieš Daniją pasakęs, kad lytinis ugdymas yra panašiai kaip matematika. Turiu meni, lygiai taip pat yra dalykas mokykloje, jeigu jis yra programoje, vaikas tai mokosi. Mhm. Na, o kaip dabar čia būtų galima įsivaizduoti laiko skalėje? Vis tik tais programos ruošimos, jos yra bendrosios programos. Vadinasi, kažkada jos bus priimtos, tai vat, kada galima to tikėtis, o jos priėmus, dargi reikės jas įgyvendinti, vadinasi, paruošti medžiagą pagal programas mokytojai, turės įsisavinti. Tai kaip čia daug maž įsivaizduotų, apie kiek čia metų mes kalbame?
Čia šitas klausimas tikrai nemanau. Ar yra kas galėtų bent apytiksliai įvertinti? Na, aš galiu pasakyti tikrai ir patikint, kad ta gyvenimo įgūdžių programa, apie kurią mes dabar kalbam, tai nėra visiškai nauja jinai mūsų mokyklams, nes jinai yra parengta būtent socialinio emocinio ūkdymo filosofijos pagrindu, ar ne, ir va, klausiausi editos, ir žodžiu, galvoju, visą programą dėlioja, kas yra ten surašyta, visą turinį beveik išdėstę. Tai va, tai mokyklos jau dirba. Jeigu va, mano praktika, aš pati asmeniškai šitame lauke su 15 metų, taip mes pradėjom darbą nuo dviejų mokyklų, paskui jungėsi daugiau. Švietimo ir mokslo ir sporto ministerija na, pastaruosius 5 metus sudarė sąlygas mokykloms tobulėti toje srityje. Mes tai vadinam, na, pakišam, aš taip sakau, po prevencijos termino, ne, nors iš tiesų tai truputėlį kitokia kryptis turėtų būti. Ir na, tikrai ne visos turi tokį pasiruošimą, bet kad tai nebus nuo nulio, tai jau faktas. Kodėl gerai, kad atsiranda šita programa? Todėl, kad mes per tuos metus tikrai pamatėm, kad yra mokyklos, bendruomenės, pedagogai, kas tik nori, tėvai, kuriems nereikia jokių įstatymo pataisų, joms tikrai nereikia jokių specialių programų, tokių kaip gyvenimo įgūdžių, nes jie iš savęs jau supranta, kad tai yra svarbu ir ieško galimybių tą vaikams duoti ūkdymą kokybišką ir tokį pilną vertę. Bet yra mokyklų Lietuvoje, kur tikrai vat, na, vyrauja tas požiūris, kad tai yra tik šeimos reikalas ugdyti vaiką ir ruošti gyvenimui, ypatingai lytiškumo ugdymo klausimais. Ir toliau mokyklos paskirtis yra, ir kaip šiandien beje, net visose praktiškai mokyklose atrasi mokytojus, kurie pasakys, mums svarbiausia vaiką paruošti egzaminams, nes mums va, toks yra uždavinys iškeltas. Ir žodžiu, tikrai neturi mokykla nei galimybių, nei laiko, nei kompetencijų tą daryti. Tai gyvenimo įgūdžių programa, kuri turėtų anot švietimo mokslo ir sporto ministrės pradėti mokykloje gyvuoti nuo 2023 metų, jinai turėtų iš tiesų tą kokybišką švietimą užtikrinti kiekvienam Lietuvos vaikui, dėl ko vat, yra priežastis, kodėl aš sutikau na, kandidatuoti į būtent šitos programos autorius. Nes man tai asmeniškai buvo svarbu, kad ne pavienės mokyklos, ne 500 mokyklų, bet kad visos mokyklos ir visi vaikai turėtų tą ūkdymą. O kaip mums gausis, aišku, čia yra ilgas kelias ir kvalifikacijos kelimo, ir priemonių rengimo, net ir tų programų, kurios šiandien veikia po prevencinių programų, na, žodžiu, pavadinimais, mes padarėm tokias analizės programų, kurios yra, kiek jos padengia būtent gyvenimo įgūdžių programos turinio, tai iš tiesų yra programos ir programų, kurios priklauso nevyriausybinėms dabar organizacijoms, programų administratoriai, rengėjai, jie mato, kad visgi didžią dalį padengia. Vadinasi, yra labai svarbu identifikuoti tuos dalykus, ko mes dar nepadengiam ir kur mes turėtume koncentruoti savo dėmesį kvalifikacijos ir priemonių rengimui. Supratau. Tai, kaip matom, dar daugiau vilties teikiama ir tas garsusis Jono Biliūno laimės žiburys ne tik šviečia, bet pasirodo jau ir šildo ir tie, kas nori, jau gali ir dabar po jo pasišildyti. Priklauso tik nuo individualių norų ir kompetencijų. Na, ganėtinai viltingai čia piešiamas paveikslas, o dabar vis tik tai norėčiau tarti, suteikti žodį na, gyviems to proceso dalyviams. Akvilė, ar mane girdite? Norėčiau jūsų paklausti tos visos minėtos programos. Kaip tai atrodo praktikoje? Kaip moksleiviai mato ir vertina jų įgyvendinimo lytiškumo klausimais? Gal galit papasakot, kokie yra moksleivių įspūdžiai ir jūsų kaip moksleivių atstovės pastebėjimai? Tai visgi neturiu kuo labai nudžiuginti, kadangi moksleiviai visgi susiduria su ta problema, kad jie netgi nežino apie vykdomas programas ir nežino, kur jas rasti, kaip jos turėtų būti vykdomos ir tai yra gana sudėtingas procesas šiuo metu. Tai moksleiviai netgi nekelia kažkokių lūkesčių, todėl kad jie norėtų, kad apskritai juos mokytų emocinio raštingumo, kad pasakotų apie psichinę sveikatą, socialinę kažkokią sveikatą ar ne, ir galbūt rastų, kur kreiptis, gautų reikiamą pagalbą ar ne. Tačiau matome, kad mokyklose irgi labai trūksta psichologų ir kitų pagalbos šaltinių,
O kadangi mokytojai ir šiaip apskritai visi mokyklos ta bendruomenė šiuo metu neskiria tam labai daug dėmesio, kadangi jeigu galiu taip įvardinti, tai gana bijo liesti galbūt šią temą arba neturi priemonių tą daryti. Tai taip, tai šiaip iš esmės programos nėra vykdomos mano nuomonė ir reikėtų galbūt skirti tam dėmesio dabar daugiau. Supratau. O kaip jums atrodo, patys mokiniai ar labiau remiasi savo kažkokiais šaltiniais, ar draugais, ar mokytojais, ar tėvais, iš kur vat, ta informacija visgi ateina? Tai nepaslaptis, kad savanoriauju Lietuvos moksleivių sąjungoje ir esu Utenos jaunimo reikalų tarybos narė, tai mes darome irgi visokias apklausas ir šiaip apskritai kiekvieną dieną su toje aplinkoje ir tikrai dažnai kalbame su moksleivis šiomis temomis, kadangi jie pasigesta tos informacijos ir klausia, vat, ką man daryti, arba šiaip dažnai pasakojasi draugai vieni kitiems, kaip jie jaučiasi, kokius turi patirtis ir taip toliau. Ir aišku, darosi, kad visgi moksleiviai nežino, kur turėtų kreiptis, kur gauti tos pagalbos. Ir ką turėtų daryti tam tikrose situacijose. Tai galbūt šiaip, tarkim, mokyklose yra klasių valandėlės, kurių metu mes aptarėme lankomumo klausimus, nors iš tiesų galbūt tas laikas turėtų būti skirtas būtent šiai informacijai, galbūt mokytojai turėtų, klasių vadovai turėtų suteikti kažkokią informaciją, kur jie turėtų kreiptis, ką turėtų daryti, tačiau to nėra daroma ir tam nėra skiriama dėmesio. Todėl aš galvoju, kad būtent pagal tai ir galim spręsti, kad tai yra didelė problema ir kad moksleiviams reikia būtinai tos informacijos, o apklausos irgi taip pat rodo, kad moksleiviai dažnai geriau kalbasi būtent su draugais, šiaip vyrauja stereotipai, kad į psichologus kreiptis nereikėtų, kadangi galbūt gėda, galbūt psichologai nepadės su jų problemom, galbūt jeigu moksleiviai pamatys, kad aš einu pas psichologą, tai jie pradės tyčiotis, jie nemėgs manęs, nežinau, arba galvos, kad aš esu kažkaip vat, nesveikas kažkoks ar taip toliau. Tai manau, kad reikėtų laužyti tuos stereotipus būtent ir galbūt ir turėtų viskas pradėti vykti nuo ir dabar ir nereikia tam kažkokių galbūt programų ar dar kažko, tiesiog apie tai yra per mažai kalbama mokyklose ir koncentruojamasi į būtent tą egzaminų ruošimą šiuo metu. O kaip jums atrodo, ar padėtis skirtinga, pavyzdžiui, didžiuosiuose miestuose ir regionuose? Ar yra tokių kažkokių galimybių įvertinti? Šiaip labai sunku vertinti, bet aš manau, kad šita problema vyrauja dabar nacionaliniu mastu ir nelabai svarbu, ar tai yra mažesnis miestas ar didesnis. Visgi šita problema vyrauja pačiose mokyklose, o mokykla ar jinai didesnė ar mažesnė, tai aš manau ir tikiu, kad nėra kažkaip kitaip mokama labai smarkiai. Tai galbūt išskirčiau privačias mokyklas, kadangi esu girdėjusi, kad ten yra visgi daugiau skiriama dėmesio tam ir kitaip dirba specialistai, bet tose valstybinėse mokyklose situacija yra gana panaši. Ir manau, kad atsakant į klausimą, nemanau, kad skiriasi labai daug ta situacija. Iš jūsų pastebėjimų taip susidarė įspūdis, tarsi labai dažnu atveju, net jeigu ir būtų koks noras apie tai kalbėti, trūksta drąsos arba gebėjimo ar kompetencijos apie tai kalbėti iš pedagogų pusės. O kaip jums atrodo, ar čia kas dažniau pasitaiko, ar būtent tas nesugebėjimas kalbėti, ar galbūt netgi atviras priešiškumas šiai temai, galbūt kai kurie tiesiog turi labai kietą kategorišką nuomonę, kad visa tai yra kažkokia tai amorali tema, kuri čia greuna visus pamatus. Ko dažniau pasitaiko? Aš visai šiaip nesenai kalbėjausi su savo kolegomis ir visgi priėmė tą išvadą, kad galbūt ta baimė ir ta neapykanta ir ateina iš to nežinojimo. Tai galbūt mokytojai šiuo metu labai bijo ir nenori tų programų, todėl kad neturi kompetencijų tam, neturi metodų, neturi priemonių, kaip apie tai kalbėtis. Ir vat būtent kaip ir minėjo viena iš pašnekovių, kad tada ir viskas yra suvulgarinama ir taip toliau. Tai visgi reikėtų galbūt skirti dėmesio
tam metodams visiems tiems, tačiau aš peržiūrėjusi tą gyvenimo įgūdžių programą, jau matau, kad prie to judama ir kad yra nurodyti metodai, kuriais galbūt reikėtų kalbėti, su kuriais reikėtų dirbti, tai aš tikiu, kad viskas pagerės. Tačiau šiuo metu tikrai jaučiu, kad mokytojai bijo ir jie patys sako, kad jie bijo, kad jie nenori, kad galbūt tai sugadins jų dėstomą dalyką, kad galbūt nebeliks to. Tačiau visgi kalbam apie tas papildomas pamokas, apie klasių valandėlis ir taip toliau, tai aš manau, kad judame tikrai gerą linkmę. Supratau. Na, iš tikrųjų, gali susidaryti ir tokia ir situacija, kai galbūt labai kvalifikuotas ir pasišventęs mokytojas ar mokytoja, gal ir norėtų kažką apie tai pasakyti, bet ar nebūna atveju, kad kaip tik pradėjus apie tai kalbėti, atsiranda, pavyzdžiui, kažkokių tėvelių, kurie pradeda kelt pretenzijas, kodėl jūs tvirkinat čia mūsų vaikus per pamokas, ką jūs čia dabar išdarinėjat, kas čia jūs finansuoja ir taip toliau, taip toliau. Gal ir tokių pasitaiko dalykų. Na, tai čia mes pratesim diskusiją toliau. Aš dabar norėčiau vis tik tais, kad ir kitos prelegentės pasisakytų, tai dabar norėčiau sociologės Eglės Tomoliūnaitės paklausti. Kaip jūs vertinat tą bendrą tokį vaizdą formalizuotą? Kaip atrodo Lietuvos mokyklų padėtis iš sociologinės perspektyvos? Kaip atrodo patyčių padėtis? Apskritai, ar mažumos egzistuoja regos lauke? Ar lytiškumo klausimai? Kokios būtų jūsų išvalgos? Aš gal labiau pasisakysiu iš darbo vaikų linijoje pusės, iš tos patirties, kurią sukaupėme su bepatyčių kampanija ir kadangi esu patyčių prevencijos programos Friends koordinatorė Lietuvoje, tai galvoju labiau šitame kontekste iš savo pačios įspūdžio, kaip, na, kokie mano įspūdžiai dirbant su mokyklomis prevencijoje. Lietuvoje kas trečias paauglys patiria patyčias. Kas trečias, kas ketvirtas priklauso dar nuo konkretaus amžiaus, nuo lyties. Bet mes iš tiesų, na, šitą statistiką galime tikrai nesididžiuoti per daug. Esame viena iš tokių, viena iš šalių pasaulyje, kuriuose patyčių paplitimas yra pats aukščiausias, o jeigu kalbėtume apie konkretų tyrimą, iš kurio šitą duomenį paėmiau, tai Pasaulio sveikatos organizacijos moksleivių sveikatos tyrimo tarptautinio, kuriame dalyvauja 45 šalis ir Lietuva yra pirmoje vietoje visose amžiaus grupėse tarp paauglių patyčių paplitimo klausimo. Tai iš tiesų turime ką veikti ir apie ką tos patyčias yra. Ruošdamasi šitai diskusijai peržiūrėjau duomenis iš mūsų programos, Friends programos patyčių prevencijos. Mes dirbdami su šita prevencijos programa, su 20 mokyklų Lietuvoje, 3 metus iš eilės turėjome tų mokyklų apklausų duomenis. Kaip ir kiekviena prevencijos programa turėtų prasidėti nuo įsivertinimo, kokioje esame situacijoje. Mūsų mokyklas yra per visą Lietuvą skirtingas ir didmiesčiuose, ir labai tolimesnėse nuo miesto vietovėse. Na, jos, manau, kad pakankamai atspindi gerai tokią bendrą vaizdą turbūt. Ir aš netgi atsinešiau šiandien jums keletą skaičių paskaityti. Pasižiūrėjau, kad nepamirščiau ir nepriveluočiau, tai net užsirašiau. Tik tai prieš tai gal reikėtų pasakyti, o kodėl, iš kur patyčios atsiranda. Tai aišku, kad patyčios yra tada, kai kažkas nori tyčiatis. Tai šito nenuneiksim ir tam gali būti kažkokios individualios priežastys. Sakykim, nežinau, agresyvus, išmoktas elgesys agresyvus, ar dėmesio siekimas, na, kokios ten jau ateina mums tos individualios priežastys konkrečiai situacijai. Bet taip pat nemažiau svarbus dalykas yra ir aplinka. Tai patyčių bus daugiau ten, kur ne tik tai yra daugiau tos motivacijos kažkokios individualios, bet ir ten, kur bus palanki tam aplinka. Tai yra, o kas aplinkui vyksta? Kas vyksta klasėje arba mokykloje? Kokias nuostatas palaiko arba nepalaiko patyčių? Tai ir nulemia tą aukštesnį arba žemesnį patyčių skaičių. Tai pasižiūrėję mūsų Friends programos apklausų duomenis iš visų mokyklų. Tiesa, mes apklausoje turime šiek tiek platesnę sąvoką. Mes naudojame ne tik tai patyčių, bet ir žeminančio elgesio
savo, kad tai čia yra žeminimas, tikslingas, kuris gali būti ir vieną kartą. Lietuvos įstatymuose patyčias yra apibrėžtas kaip daug kartų pasikartojantis reiškinys, tai čia šiek tiek platesnis yra, dėl to galbūt ir tie skaičiai gali būti kažkiek tai didesni. Tai klausimas buvo, kiek procentų mokinių patiria žeminantį elgesį per pastaruosius metus. Tai yra ne per visą gyvenimą, bet per pastaruosius metus. Čia turbūt svarbus momentas. Ir paanalizavę tą klausimą, pasižiūrėjome, o kokius motyvus įvardina mokiniai. Tai tarp jaunesniųjų mokinių penktadalis iš tų, kurie pažymėjo, kad patiria žeminantį elgesį, pažymėjo, kad patiria dėl lyties žeminantį elgesį iš kitų mokinių. Ir netgi šiek tiek daugiau, tai yra trečdalis visų jaunesniųjų mokinių, pažymėjo, kad patiria žeminantį elgesį iš mokytojų. Čia aš kartoju, kad procentas yra tų, kurie pažymėjo, kad patiria žeminantį elgesį, tai trečdalis iš jų sakė, kad to žeminančio elgesio pagrindas šiuo atveju iš mokytojų buvo dėl lyties. Kalbant apie jaunesniuosius, taip pat pas jaunesniuosius dar išryškėjo kitas toksai motyvas, tai na, dėl kokio nors ten romantinių jausmų ar įsimylėjimo, tai yra tokie pasijuokimai, paerzinimai, kartais labai žeidžiantis. Tai tokį dalyką pažymėjo ketvirtadalis. Ir tai irgi, manau, kad yra susijęs su šita tema. Na, panašu, kad tarp moksleivių tikrai esama labai, labai na, daug tokių socialinių normų, kurios yra susijęs su lytimi ir lytiškumu. Ir kurios, na, turbūt gali lemti ir didesnį skaičių žeminančio elgesio. Kalbant apie vyresniuosius, nuo 6 iki 12 klasės, aš prieš tai kalbėjau apie trečiokus, šeštokus, vyresnieji taip pat ketvirtadalis visose mokyklose maždaug taip apibendrinus žymėjo, kad patiria žeminant elgesį dėl elgesio, kuris neatitinka lyčių vaidmenų stereotipų. Tai yra, pavyzdžiui, mergaitėms koks nors pasakymas, kad tu elgiesi ne mergaitiškai, mergaitės nesikeikia, sakykim, arba, na, tiesiog, bet koks elgesys, bet koks pasirodymas viešumoje, aplinkoje, klasėje ir mokykloje, kuris neatitinka visuomenės primestų lyčių vaidmenų. Tai tikrai vienas iš, sakyčiau, pati ryškiausia tendencija šalia, na, didžiausia dalis mokinių visos amžiaus grupėse žymėjo vadinamas kitas tokias individualios priežastis, tai pavyzdžiui, pomėgiai, interesai, išvaizda gali būti nesusijusi su kažkokia tai priskirimo arba priklausimu kažkokiai pažeidžiamai grupiai. Tai čia buvo virš 50% tokių, bet antroji vieta jau atsiranda visi dalykai, kurie yra susiję su lytim, su elgesiu, kuris yra netipiškas pagal priskirtus kažkokius tai lyties vaidmenis. Kas šeštas tarp vyresniųjų žymėjo, kad dėl lyties patyrė žeminant elgesį ir kas dešimtas dėl orientacijos. Čia taip irgi vidutiniškai, dar smulkiau, jeigu žiūrint, skiriasi. Ir vėlgi pas vyresniosius irgi yra tendencija, kad kalbėdami apie žeminantį elgesį iš mokytojų, iš saugusiųjų mokykloje, vėlgi netgi daugiau apie trečdalį mokinių pažymėjo, kad iš saugusiųjų patiria žeminantį elgesį, būtent susijusi su jų lyties vaidmeniu priskiriamo jų lyčiai. Taip pat dar pasižiūrėjau seksualinio priekabiavimo, klausimą apie seksualinį priekabiavimą iš tų pačių apklausos duomenų, tai visose amžiaus grupėse buvo vienodas maždaug 9%. Tai na, šiek tiek mažiau negu kas 10 vaikas Lietuvoje nuo 3 klasės patiria seksualinį priekabiavimą. Jeigu mes paklausėme mokyklų, pavyzdžiui, mes šituos duomenis pirmiausia pristatinėdavo mokykloms, ir būdavo tikrai sunku šitą temą, pradėti šitą temą kalbėti. Seksualinis priekabiavimas yra viena iš žeminimo formų, tai yra gali būti viena iš patyčių formų, bet apie šitą formą yra žymiai sunkiau kalbėti mokykloje ir žymiai sunkiau sekasi prevencijos veiklos, kurios yra šitai temai skirtas. Ir čia, man atrodo, jau prieiname prie to konteksto, panašu iš to, ką čia dabar atradau tose duomenyse, kad visgi gyvename tokioje aplinkoje, kur yra, na, mus tikrai supa labai daug dar tokių apribojimų, socialinių normų, kurios yra susijęs su lytim, su lytiškumu. Ir turbūt čia tik taip paantrinti teks Akviliai,
kad dirbant su mokyklom irgi pastebėjau, kad na, mes neturime žodyno, mes neturime tokio, nežinau, net tiesiog leidimo, kaip mokytojai, kaip edukatoriai, kai kuriom temom kalbėti. Ir tada, jeigu mes kalbam apie prevenciją, ar ne, netinkamo elgesio, patyčių prevenciją, žeminančio elgesio prevenciją, išeina taip, kad mes kalbam tarsi labai abstrakčiai ir tada labai baisimės tuo, kad čia štai turime tokį didelį tą procentą Lietuvoje, bet mes na, neturime įrankių kalbėti apie konkrečius dalykus, kurie vyksta. Ir štai manęs kartais klausia mokytojai, o ką man daryti, nuo kada jau galiu pradėti kalbėti apie pornografiją, jeigu pas mano penktokus yra kažkoks tai atvejis, ar aš galiu su klase kalbėtis apie tai. Ką daryti, jeigu pradinėse klasėse aš tai turiu mokinį, kuris masturbuojasi pamokoje. Ir na, daugybė tokių visokių klausimų, kurie kyla ir jie kyla, aš manau, kad tikrai iš tokio neturėjimo, iš viršaus kažkokio leidimo. Ir tam, man regis, tikrai praverstų valstybės didesnis dėmesys, kuris, na, dabar mes turime tokią atvirkštinę situaciją, pavyzdžiui, jau užsiminėm, ar ne, apie LGBT temą, kurie iki šiol mokyklose ir kartu, ir dėl tam tikrų įstatymų nuostatų, ar ne, yra tam tikras apribojimas, nors jis gal nėra teisinis apribojimas, bet mokyklos iš tiesų bijo kartais kalbėti, pavyzdžiui, apie LGBT temą, tiesiog galvodamos, kad galbūt čia yra jau įstatymo pažeidimas, klaidingai galvodamas, na ir daugybė visokių tokių suvokiamų trukdžių, na trukdo mums tą žodyną mokyklose turėti, trukdo turėti kažkokią aiškią struktūrą. Kad kaip mes galime šitą kalbą pradėti, kaip mes galim vykdyti prevenciją, patyčių prevenciją, kaip mes galim socialinius įgūdžius ugdyti, kalbėdami apie labai konkrečias temas. Mums labai svarbu, kad mes nelauktume, kol mokiniai užauks jau iki gimnazijos, po to gal visai išeis iš mokyklos, jau tada galės pradėti susipažinti. Į vaikų liniją skambina 11-12 metų vaikai ir pasakoja, kad jau yra atsidūrę, pavyzdžiui, sextortion situacijoje, kai yra išsiuntę savo atviras nuotraukas ir įkliuvę į kažkokią tikrai pavojingą nusikalstamą veiklą. Tai panašu, kad jau penktoj klasėje yra šiek tiek per vėlu. Nors mokykloms kyla klausimas, ar penktoj klasėje iš vis galima šitą temą pradėti liesti. Tai na, man atrodo, kad tikrai yra daug ką nuveikti ir man labai norėtųsi, kad valstybės dėmesys šitam klausimui būtų toks konkretesnis. Dėkuoju už išsamų pristatymą. Dar gal galėtumėt patikslinti, sakot, patiria seksualinį priekabiavimą. Ar tas priekabiavimas jo šaltinis tai yra pačių bendramžių, ar tai suaugusi iš kur daugiausiai ateina? Tai konkrečiai šitas, kur sakiau apie tiksliai 9% beveik visose amžiaus grupėse buvo tas pats, tai čia buvo kalbama apie moksleivių santykį su moksleiviais. Taip. Taip. Mes turime anketoje kitą klausimą ir apie santykį su suaugusiais ir žeminant elgesį iš suaugusių ir taip pat seksualinį priekabiavimą iš suaugusiųjų pusės. Tai ten yra, na, skirtingai labai mokyklose, ten yra paprastai būna viena tai, tokių atvejų, bet jų aišku tikrai būna. Tikrai ta tokia riba, kada jau mes sprendžiame apie priekabiavimą, jinai kartais ir mokyklai, ir mokyklos suaugusiems nebūtinai yra aiški. Supratau. Iš tikrųjų, dažnai kalbama apie prevencijos dalykus, bet kažkaip tarsi prasprūsta, kad na, prevencija yra labai šaunus ir svarbus reikalas, bet vis tik tai tiek daug žmonių pasirodo faktiškai gyvena jau aukos statuse, o jau, taip sakant, prevencija jau pavėluota. Tai va, galbūt tada aš norėčiau suteikti žodį psichologijai Rasai Katinaitei. Gal jūs galit vis tik tais kažkaip įvertinti, apžvelgti padėtį, na, apskritai, va, šitų klausimų, lytiškumo klausimų ar mažumų klausimų, neįtraukimas į tą regos lauką, kokias pasekmes tai sukelia, kaip tai atrodo, sakykime, praktikoje, kaip žmonės jaučiasi, ką jiems tai sukelia, ir ypač galbūt kaip jaučiasi vaikų, kurie yra mažumų atstovai, kaip jiems gyvenimas klostosi, arba galbūt jūs kokios nors turite praktinės patirties įgyvendinant kažkokius pažangius įrankius priemonės, kurios padėtų šioje situacijoje, gal galite pasidalinti.
Gerai. Iš tikrųjų, kalbant apie tai, kaip jaučiasi, nu kokios tas pasiekmės yra to nepriėmimo, tai žiūrint iš psichologinės pusės, visiems jaunuoliams, jų vaikams, po to, kuo labiau auga paaugliai, tai tuo labiau jiems tampa svarbu, yra tas priėmimas. Priėmimas tokio, koks tu esi. Ir tai nėra tik tais apie tavo seksualinę orientaciją ar lytinę tapatybę, kaip mes norim kalbėti, bet apskritai, kaip tu atrodai, ką tu mėgsti. Ir visi šitie dalykai yra labai svarbus. Tai jeigu vaikai jaučia tą priėmimą, tai tada formuosi tada tokia adaptyvi branda, adaptyvus identitetas ir jie gali vėliau lengvai prisitaikyti būtent savo gyvenime, nes ir pasitiki savimi ir turi kažkokius įgūdžius. O jeigu jie vis dėlto nepatiria to priėmimo mokyklose, tai tada atsiranda tokios problemos, kaip visos psichologinės savi sunkumai, taip pat ir mąstymas apie savižudybę. Ir va čia galima pagalvoti, kad mes Lietuvoje tikrųjų turime labai daug jaunuolių galvojančių apie savižudybę. Turime labai daug jaunuolių apskritai demonstruojančių kažkokius depresijos simptomus, nerimo simptomus. Ir tai yra susiję būtent su tuo, kad jie negali jaustis pakankamai savimi ir pakankamai jaukiai būdami mokykloje. Nes iš tikrųjų mes su tolerantiškiu jaunimu darėm šiais metais apklausą, jinai buvo tokia ne visai reprezentatyvi, bet jinai parodo dėsningumus svarbius mokyklose. Mes apsiklausinėjom būtent LGBT mokinius, būtent jų bendruomenę. Tai pas juos yra 3 iš 4, tai 80% patyrę patyčias dėl savo seksualinės orientacijos arba lytinės tapatybės. Ir rodo kitų duomenys, kitų organizacijų duomenys, taip pat ir žmogaus teisų organizacijos Europos duomenys Lietuvoje rodo, kad Lietuvos būtent moksleiviai, kurie priklauso šiai bendruomeniai, kad jie vis dėlto demonstruoja depresijos. 50% iš jų demonstruoja depresijos simptomus, kurie jau yra beveik klinikinio lygmens. Tai reiškia, kad mes, kai nekalbame apie tai mokyklose, kai mes ignoruojam šitas temas apskritai, nes aš net nekalbu apie tai, kad būna kartus mokyklose, jo kalbama yra neigiama informacija, kaip minėjo, ir patys tas visas skandalai, taip sakant, kurie kilo. Bet net jeigu yra nekalbama pozityvi informacija ir vaikai negauna savęs patvirtinimo, kad gali būti ir taip, kad gali kartais būti, kad tau patinka berniukas, kartais patinka mergaitė, kad gali būti, jog tu šventi vieną šventę, kiti švenčia kitą šventę, kad gali būti, kad tu turi kažkokių problemų, galbūt kažkokią negalę. Ir kai nėra tų reprezentacijų būtent, tai susidaro toks vaizdas, kad kažkas tam nėra gerai. Ir kai kažkas tam nėra gerai, tai labai numuša savivertę ir paskatina būtent vat, tokius vaikus į tas visas psichologinės problemos kažkokias, į nepasitikėjimą savimi, atsiranda sutrikimai, kaip internalizuota homofobija arba dar kažkas, kurie ateina grinai ne iš pačio žmogaus, bet iš visuomenės požiūrio ir tiesiog net neneigiamo požiūrio, kaip mes dažniausiai galvojame diskriminacijos, o būtent iš ignoravimo ir neįtraukimo. Taip pat jūs klausėte apie tą praktinį aspektą, tai mes nelabai iš tikrųjų dar daug pradėjom daryti, tačiau mes turim tokią programą naują prieš mažumų patyčias skirtą Rainbow Challenge vadinasi ir viena mokykla Lietuvoje ją jau pradėjo naudoti. Tai ką pastebėjom, kad kadangi tai yra mokinių pagrindą paremta, mokiniai patys sugalvoja, patys jie turi ją vykdyti, neteina specialistai, tai mokiniams jos labai reikia, mokiniai išreiškia poreikį apskritai iš visų kitų mokyklų, kad ateikit ir darykit bet ką, kad mes norim ateiti ir daryti bet ką, kad tik būtų kalbama mokykloje apie lyčių vaidmenis, apie lyčių stereotipus, kad visai nėra kalbama, apskritai apie tai, kokios gali būti vat, saugus kažkokį seksualinį santykį, kad to visiškai nėra, tai ateikit kalbėti. Tai jie patys pradeda dabar tai kalbėti ir jie išgirsta, būtent ta viena mokykla, apie kurią aš kalbėjau, išgirsta iš savo mokytojų, kad bet gal nereikia, taip mes kaip ir
patylėkim apie šitą, kodėl reikia išskirti, tai gal tiesiog, vat, nu, mes apie tai nekalbam mokyklant ir nekalbėkit, nu, bus ramiau taip, nes jums bus blogiau, jeigu pradėsite. Tai nu, jų negali sustabdyti, jie patys nori, tai jie patys ir eina iš tikrųjų, tačiau mokyklos mokytojai nerimaudami dėl jų, čia nėra apie tai, kad, kad jeigu kad nenori, tarkim, ar yra nusiteikę priešiškai, bet jie nerimauja dėl mokinių, kad jie gali patirti dar tiesias patyčias, kad jie gali nepriėmimą patirti mokykloje, jie sako, bet gal nereikia, čia jums bus dar blogiau. Ir taip stabdo mokinių iniciatyvą. Tai kol kas va, tokia va, situacija, kad dauguma mokyklų bijo, o tie, kurie susiduria iš tikrųjų ir išdrįsta pabandyti, tai jie yra suaugusiųjų stabdomi, tačiau nu, pamažu atrodo, kad mokiniai eina ir tolyn. Kažkaip. Ir toliau daro savo iniciatyvas. Supratau, ačiū. Tai aš tada norėčiau palydėti ir padėkoti, gerbiami Radvilei. Ačiū, atsiprašau, kad negaliu iki pabaigos, bet norėjau visus po truputėlį bent išgirsti. Ačiū. Ačiū už dalyvavimą, viso geriausio. Taip, mes tuo tarpu tęsime ir turim tokią trumpą pertraukėlę, kurios metu aš primenu, kad jeigu pageidauja žiūrovai užduoti kam nors klausimus, pasinaudokite progą, parašykite į skiltį ir taip pat norėčiau dar užduoti vieną klausimą žiūrovams patiems. Primenu, kad pirmieji trys atsakę į šį klausimą galės laimėti organizatorių įsteigtus prizus, organizatoriai su jumis susisieks. Tai rašykite atsakymus į komentarų skiltį. Ir klausimas bus susijęs su šiandienos sveikinimo kalbos pradžia. Tai yra, mes šiandien švenčiame gruodžio 10-ąją, Tarptautinę žmogaus teisių dieną. Klausimas yra toks. Koks dokumentas 1948 metais buvo priimtas jungtinių tautų, kuris ir sudaro pagrindą tam, kad mes šiandien švenčiame šią dieną ir tai darome kiekvienais metais. Tai koks dokumentas buvo priimtas 1948 metais? Tai rašykit greičiau, ieškokit atsakymų, rašykit, nes tik pirmieji trys gaus tą žadėtą organizatorių prizą. Na, o dabar, iš tikrųjų, grįžtant prie temos, tai taip, kaip pastebėjo ir psichologija Rasa, iš tikrųjų, na, tie klausimai nėra tik tais vien tokie štai subjektyvus, kažkas ten jautresnis, kažkas sureagavo per daug, ten kažkas gal nereikia, o gal reikia. O tos abejonės, ar reikia, ar nereikia, labai lengvai išsisklaido pasižiūrėjus į tam tikrus statistinius duomenis. Šiuo metu Lietuva, pavyzdžiui, atsiskaito už pastarąjį penkmetį jungtinėms tautoms visuotinės periodinės peržiūros mechanizme. Tai yra, kas nuveikta per penkmetį žmogaus teisų srityje. Tai vat prieš maždaug 5 metus Lietuva gavo virš, labai daug, ten virš 100 rekomendacijų ir apie virš 20 rekomendacijų buvo skirta Lietuvai kitų valstybių, raginant Lietuvą, ką nors pozityvaus nuveikti LGBT plus asmenų užtikrinimo srityje. Tai jeigu tarptautinė bendruomenė tiek dėmesio skiria yra tiek susirūpinusi, na negalima to numot ranka. Kitas dalykas, nu, baisi statistika. Lietuva Europos Sąjungoje, reiškia, yra tapusi absoliučia lyderė pagal jaunimo savižudybės. Pirmoji vietoj. Na, tai yra, vėlgi, vadinasi, net už čia šneka, ir tai nėra tik tais atskirų jautresnių žmonių subjektyvus įsivaizdavimas, tai yra, na, baisus skaičius. Nes netokiais rytim norim lyderiauti. Tai dabar aš taip nevalingai žiūriu kontrolierę, bet žinoma, kad čia nėra vien tik tais kontrolierės kompetencija. Tai yra, na, visos visuomenės, visų mūsų, visų suaugusių, visų institucijų ir valdžios grandžių atsakomybė. Tai, taip sakant, visas jėtis dabar sutelkti į vieną. Nežinau, jūs norėtumėt komentarą prie šitą kažkokį gerbę kontrolį, bet šiaip aš tiesiog kur lenkiu. Mano toks vat, susirūpinimas yra, kad galbūt tos programos, kurios yra rengiamas, ar tikrai jos bus pakankamos ir štai dėl ko. Pavyzdžiui, paimkime tai, kas dabar galioja. Vat 16 metų patvirtinta Švietimo ir mokslo ministerijos sveikatos lytiškumo ugdymo bei rengimo šeimai bendroji programa.
Na ir kas joje yra įdomaus parašyta mūsų temos klausimais. Tai tarkim, yra parašyta 20 punkte taip, kad siekiant programos tikslų yra neleistina. Kas neleistina? Vienas iš punktų – kontracepcijos naudojimo vartojimą pateikti kaip lygiai vertę susilaikymą nuo lytinių santykių iki pilnametystės alternatyvą. Vadinasi, kontracepcija šiaip savaime jau su kažkokiu neigiamu akcentu, kad yra nelygiai vertė, reiškiasi, alternatyva ir tiek žinių. Daugiau apie kontracepciją nieko nėra, apie reprodukcinę sveikatą daugiau irgi nieko nėra. Baubas uždėtas, o klausimas išsemtas. Kitas dalykas. Neleistina diskriminuoti asmens dėl jo tėvų, globėjų rūpintųjų šeiminio ar kitokio statuso, lytinės orientacijos, jos nepriėmimo. Arba skatinti nepasitenkinimą, pavyzdžiui, savo lytinę orientaciją. Na tai ką mes turime? Kaip ir yra bendras draudimas, reiškia, nediskriminuoti, tai gerai, galima sakyti. Mes švietimoje sistemoje ir nieko nediskriminuojame, bet apie tai ir nekalbame. Kur yra pareiga šitoj programoje apie tai kalbėti? Yra tik tais draudimas neigiamai kalbėti, bet nėra pareigos apskritai kalbėti apie tai. Tai vat klausimas gal bet kuriai iš prelegenčių, kuri manytų, ar čia pakanka tos tokios programos dabar esančios vat, tuo požiūriu, kad neįpareigoja kalbėti šiais klausimais? Dėl to ar keičia? Supratau. Supratau. Ne, iš tikrųjų, žinot, aš manau, kad dar ir tai, kad nuo to aš ir pradėjau. Mes gyvenam 21 amžiui ir tie klausimai, kuriuos jūs keliate, jau jie seniai turėjo būti atsakyti. Iš tikrųjų, ir ne, tad pasme, ir dėl to turbūt ir Jungtinių Tautų Vaiko Teisių komitetas ir kiti mūsų tos sutartys, pagal kurias Lietuva atsiskaito, ne vieną kartą Lietuvai kėlė tos pačius klausimus. Ir tai nėra tik šitos vyriausybės ankstesnėse vyriausybėse daug metų tas sprendžiam ir labai gaila, bet to dialogo kažkaip rezultatų nesimato. Na, arba kitas aspektas, pavyzdžiui, dėl tos pačios programos. Dabar, reiškias, jos paskirtis yra, reiškias, rengti šeimai. Bet programoje vėlgi nieko nėra apie šeimų įvairovę. Tai kokiai šeimai rengti? Taip sakant, vėlgi tam tikras paliktas erdvė interpretacijoms ir kas kaip nori suprasti šeimą, tas taip ir supranta. Ir tada kitas klausimas kyla. Jeigu pagal šią programą, tarkime, bus dėstoma apie platesnę šeimos sampratą, apie santykių įvairovę, apie lytinės tapatybės ir raiškos įvairovę, tada vėl kyla klausimas, ar neprieštaraus toks dėstymas egzistuojančiam nepilnamečių apsaugos nuo neigiamos viešosios informacijos įstatymai. Ką su tuo daryti? Man rodos, konstitucinis teismas yra pasakęs, kas yra šeima ir ta plačiaja prasme, tai turbūt švietimo sistema negalėtų nukrypti. Na, bet kita vertus, turim dar neišspręstą Neringos Dangvydės bylą, kuri vis dar guli Strasbūro teisme ir būtent dėl šio įstatymo taikymo ten ir atsidūrė. Tai vadinasi, praktinių teisinių iššūkių yra dar labai daug. Na, bet kita vertus, jeigu mes žiūrėtume į projektą tos naujoje įrošiamos gyvenimo įgūdžių ugdymo programos, kuri viską tarsi turėtų suvienyti, na, tai čia vėlgi šiek tiek klaustukų abejonių man dar kyla, gal padėsit išsklaidyti. Na, pavyzdžiui, tiesiog paieškojau vietų, kur yra kalbama apie, tarkim, LGBT temą arba lytinės orientacijos tema. Ir aš iš 73 puslapių dokumentų radau tik tais dvi vietas. Ir viena iš jų yra, pavyzdžiui, skyriuje apie tarpusavio santykių kūrimą ir mokymasi bendradarbiauti. Ir ten yra, reiškia, trečias punktas, kad, reiškia, mokinys tyrinėja, atpažįsta ir įvardė kitų žmonių, grupių, pomėgius, savybės, talentus, gebėjimus ir kitus ypatumus. Mokosi argumentuoti, kada žmonių skirtumai vaizduojami netinkamai. Ir tada skliaustosi seksualinė orientacija, stereotipai, socialinio, ekonominio, kultūrinio mažumų diskriminacija, nesusipratimais paremti iš ankstiniai nusistatymai. Tai tarsi iš karto kažkur kategorizuojama kaip prie kažkokių stereotipų, prie skirtumų, ne kažkoks natūralus dalykas, kuris šiaip egzistuoja, bet iš karto prie tokių kažkur ten į šalį stereotipų skirtumų ir tai, kas atskiria, tai kažkas yra kitaip. Tas yra šiaip yra kitoks. O kitas punktas, kur yra paminėta, tai yra asmens bendruomenės gerovės kūrimas, skyrius vadinasi, sveikatos stiprinimas ir saugojimas. Ir tada antras punktas. Moka suteikti pirmąją pagalbą, demonstruoja slaugos ir savirupus įgūdžius, paaiškina, kaip išvengti ligų ir traumų. Ir tada čia kažkur aiškinama apie tai, kokios būna įvairios seksualinės orientacijos.
Tai vėlgi, orientacijos klausimas nukištas kažkur prie ligų ir traumų, kurių reikia išvengti. Tai ar čia nesavaime nėra taip, kad nu, jau ir pedagogui krizdėstis, ir besimokančiam nu, sudaromas išankstinė nuostata, kad tai yra vengtinas dalykas, kurį iš vis reikia ten kažkur į tamsesnį kampą kišti. Kaip čia yra? Iš tiesų, tai na, jūs tai, ką paskaitėte, tai yra jau iš vyresnių klasių programos, nei iš šio, nei iš to, bet kad yra atpažinimas stereotipų ir tas pirmas punktas, jisai neatsiranda. Visi tie įgūdžiai, kurie yra reikalingi tam, kad mes priimtume įvairovę, su jie gyventume, gerbtume, tai iš tiesų tie įgūdžiai prasideda nuo priešmokyklinio ūkdymo, nes dar reikėtų skaityti ir priešmokyklinio ūkdymo programą ir prasideda žingsnelis po žingsnelio nuo pirmos klasės. Visi įgūdžiai, jie formuojasi spiralės iš principo principų ir einam visi gyliai, gyliai, gyliai ir va tai, ką jūs jau skaitote, yra vyresnėse klasėse. Iš tiesų, visoje programoje tai yra vientisas vaiko ūkdymas, kada mes einame link to. O tas jūs antras klausimas daugiau gal higienos aspektų yra. Nes iš principo visos tos temos, tame projekte, jos yra gvildenamos ir yra, na, galbūt jūs nerasite tokios, na, konkrečiai temos, ar ne, pavyzdžiui, šeimų įvairovės kažkokios, ar ne, kokios šeimos. Bet yra programa sukurta per pagarbą vaiko poreikiams, vaiko šeimai, vaiko aplinkai, taip kaip jisai jaučiasi su savim. Tai ta įvairovė, jinai gali būti pati įvairiausia. Ir programa, na, tiesiog nesiekia net ir tokio tikslo, kad išvardinti, kiek kokių programų, atsiprašau, tų šeimų galėtų būti formų. Tai reiškia, kad bet kokia forma, a priori, jinai turi būti, na, ugdoma, vaikas ugdomas taip, kad jis būtų priimta ir jinai sulauktų pagarbos. Tai va, čia, yra, čia reikia žiūrėti visumą, nes, na, ištraukus eilutę įgūdžio iš vyresnės klasės, nematant nuo priešmokyklinio ir pirmos klasės, tarkim, iki dešimtos, nes na, visi įgūdžiai, kaip ugdomi iš principo, jau turi susiformuoti iki dešimtos klasės. 11-12 klasė principas yra įveiklinimo į gylį ir specifinių žinių suteikimas, kas yra tikrai reikalinga. Tai turi atitikti amžiaus tarpsnius, atsiprašau, bet iš principo iki dešimtos klasės mes turėtume jau turėti na, tą sėkmę ugdymo. Ir na, kai mes šiandien kalbam, iš tiesų klausėm ne vieną, tokį atrodo ir na, nesėkmingą ugdymo pavyzdį, kad kažko nėra ir kažkas patyrė patyčias, tai mes šiandien turime ir bendruomenių, ir mokyklų, kur na, iš tiesų tie įgūdžiai yra ugdomi ir nėra klasėse nei patyčių, net ir gimnazijos klasės, vyresnės klasės jau gyvena labai draugiški. Ir mano požiūriu, mūsų jaunas žmogus, jisai yra na, tikrai... Na, 100 kartų jau pažangesnio požiūrio, negu jo mokytojai arba tėvai buvę. Tai jis jau nebesikalba su televizorium, kaip aš sakau. Aišku. Na, mūsų laikas jau visiškai eina į pabaigą, beveik išsekęs, bet tada toks prelegentėms retorinis gal klausimas, jeigu kuri pageidautų, galėtų labai trumpai, bet ar nesutrukdystų visų siekių ir lūkesčių, kuriuos mes šiandien aptarėm, pavyzdžiui, pasiekti ir na, tokie įdomus pareiškimai ir iš aukščiausių šalies pareigūnų, kaip pavyzdžiui, prezidento pareiškimas, kad jis dės visas pastangas, kad tam tikri klausimai, pavyzdžiui, susijęs su LGBT istorija, niekaip nepatektų į mūsų mokymo programas. Kaip tai vertinti? Ar nesutrukdys, ar visgi tas švietimo sistema na, sugebės atsispirti? Nesutrukdys, nes aš manau, kad šitas, na, ugdymas, jisai jau yra stipriai pajudėjęs ir jisai yra natūralus poreikis iš va, kaip prasako, iš vaikų gyvenimo, yra pažangių mokytojų, tai, nu, neįmanoma tokių dalykų jau už, nes tai yra šio laikinio švietimo, na, tiesiog dalis, aš jau kitokio nebegaliu įsivaizduoti ir daug žmonių, va, ir čia sėdintis jau, mes kitaip nebeįsivaizduojam, tai vadinasi, jau yra pradžia gera. Aš sakyčiau, kad turim dėti visas pastangas, kad nesutrukdytų. Mes nežinom, kas bus, mes galim tik tai pasirūpinti, kiek mes patys galim, kad nenutiktų blogiau negu dabar. Kągi, laikas mūsų pasibaigęs, tai aš dėkuoju visoms prelegentėms. Iš tikrųjų, tik tai labai paskutinių sakinį apibendrinamas. Tik primenu Jungtinių tautų vaiko teisų konvencijos 29 straipsnio nuostatą, kad ugdymo tikslas yra užtikrinti, kad
jis iš tikrųjų parengtų vaiką sąmoningam gyvenimui, laisvoje visuomenėje, pagristam supratimo, taikos, pakantumo, vyrų ir moterų lygiateisiškumo, visų tautų, etninių, nacionalinių, religinių grupių, taip pat vietinės kilmės asmenų draugystės principais. Tokie yra konvencijos žodžiai. Linkiu konvenciją tinkamai gyvendinti Lietuvoje, kad ta ambicija, kurią Lietuva pasiekė nuo 22 metų tapdama Jungtinių tautų žmogaus teisių tarybos nare, kad po 5 metų atsiskaitant nebūtų gėda prieš tarptautinę bendruomenę dėl savo situacijos. Ačiū visoms prelegentėms, ačiū žiūrovams, gerą vakarą.